Galbūt, Karoliai, paieškokime kitos vietos ir kitos situacijos pademonstruoti, pažiūrėti, kaip reikėtų saugiai priparkuoti laivelį. Gal galėtume kažkur rasti, kur galėtume tą padaryti galu? Taip, mes turim vieną kampą, kur galime puikiai galu. Gerai, galbūt pirmiausia atsisėskime prie stalo ir nusipaišykime situaciją ant popieriaus, o po to ją pademonstruosime praktikoje. Gerai. Taigi, einam į vidų. Kurią švartavimo vietą esi numatęs šiandien? Na, aš manau, kad galim pasirinkti šitą vietą. Šiandien turime gan stiprų vėją vakarų, pietvakarių krypties. Ir tai be abejo, kaip ir išnekėjom praeitoje laidoje, yra vienas esminių faktorių, į kurį reikia atkreipti dėmesį švartuojantis, ypač jeigu jūsų laivelis yra didesnio buringumo, jis labiau bus įtakojamas. Nors ir maži matyt, kad gan stipriai. Na, maži laiveliai tai yra pakankamai lengvi, tai vėjas juos tikrai blaško smarkiai. O didesni, tokie kaip šitas, tai jie turi didesnę masę ir juos sunkiau vėjas postumia, bet taip pat jie turi tą didelį buringumą ir juos taip įtakoja švartavimasi. Taigi, koks šios dienos planas? Įeiname į uostą per maždaug tą pusę ir kaip mes darysim, įvertindami, kad čia yra vėjas, o šita yra mūsų švartavimosi pageidavimo vieta. Mes įplauksim biškį toliau. Giliau. Giliau. Ir plauksim atbuliniu. Ir turėdami galvoje, kad vėjas mūsų nunešinėja, duosim laivui erdvės, kad... Kad jis driftintų, kad jį neštų. Turėtų vietos, kur jį nešt, kad neatsiremtumėm. Ir tada bandysim įeiti atbuliniu ir vėjas mūsų prispaus prie pontono. Gerai, o aš būsiu fender boy, tai yra atsakingas už kransus, iškabinsiu kransus, saugosiu šituos kampus. Ir dabar virvių pririšimo eilės tvarka... Kokia turėtų būti suvadovauk, čia mes turėsime. Na, vėjas pietvakarių, tai taip. Mums svarbu yra, tarkim, kad neneštų į betoną. Į galą. Tai galima galinį švartovą dėti kaip špringą į priekį. Kad nebeitų laivas atgal, arba pradėti nuo priekio. Mhm. Tai gerai, tai tada aš pirmiausia dedu čia užfiksavęs virvę, bėgu į lauką ir šitoj vietoj tvirtinu, ar įsitraukti į vidų? Ne, tiesiog užklampuot paskui. Užklampuoju, gerai. Ir tada antrą priekį? Antrą priekį, taip. Gerai, antrą priekį ir po to... Ir šiuo atveju mes neturėsime krante švartovų, kuriuos reikia pasimti. Mes turėsime juos būti pasiruošę ant relingo, kad būtų patogu paimti nuo apačios. Jo. Gerai, tai aš tada paruošiu gal tris švartovas. Špringui, priekiui ir galvui. Gerai, pabandykim visą tai įgyvendinti ant vandens. Pasinaudodami progą, kad dabar keičiame lokaciją, norėtume tarstelti keletą žodžių apie atsišvartavimą, apie išplaukimą po ilgesnio stovėjimo. Taigi, Karoli, atėjome, nusprendėme šiandien išplaukti, kokius veiksmus mes pirmiausia turėtume atlikti. Na, reiktų užsidaryti iliminatorius, susidėti vidui daiktus, kurie gali kristi, dušti ir taip toliau, atsijungti elektrą nuo kranto. Kad su kabeliu neišplaukti. Kas būna kartais. Ir tada pašildžius variklį atsišvartuoti. Taip, kad aš suprantu, kad pirmiausia mes užvedam variklį, galime mes tą padaryti. Bet vis tiek, jau dėliau.
galim aktyvuoti ir švartavimąsi. Testuojam, švartavimas veikia. Ir dabar įvertinant vėją, kokia būtų eilės tvarka mano atleidimo švartovo? Na, galima pasileisti šioje situacijoje galą ir taip, priekį, o šituos numesti paskutinius, nes jie mus laikys nuo plaukimo tiek į priekį, tiek į galą. Gerai, tai tada aš pradedu nuo galo, po to priekį, po to tą špringą, nes šitas dar mus laiko, kad nestrenktumėm betoną. Gerai. Taigi, mes įeiname į uostą, turime gan stiprų vakarų pietvakarių vėją ir bandysime prisišvartuoti šalia Loretos esančio piršto pavėjiniai pusėje. Švartuosime galu kairiuoju bortu port side. Išleidžiame fenderius. Naują dabar užeisim, nes vėjas labai nosį nuneša. Dabar bandome apsisukti šonu į vėją. Naudojame boatrasterį. Tik reikia biškį prisistabdyti, kad nosis nenuneštų labai vėjas. Nuneša labai. Kažkaip aš per lietai įeinu. Man reikia greičiau įeiti į tą boksą, bet matosi vėjas, va čia matosi priekį, ar ne, tie raibuliavimas. Ir aš nepagaunu. Thank you.
užklampuota. Viskas gerai. Taigi, Karoli, šios dienos vėjo gūsiai, parkavimas galu šalia to piršto, kaip ėjosi? Na, nepavyko taip, kaip norėjau, nes gavome tik plaukiant atgal, atbulinė eiga gavom pakankamai stiprius gūsius, kurie nunešinėjo nosį per daug negu reikia. Ir mes susiskersam, tai teko grįžti atgal, pabandyti iš naujo. Bet paskui įėjus šiek tiek greičiau į boksą, pavyko viskas puikiai. Ir iš tikrųjų galbūt toks patarimas ir būtų, kad jeigu ne viskas klostosi taip kaip numatyta, šiandien tikrai vėjas gan didelis pučia, vis tiek yra saugiau grįžti, nusiraminti, pasidaryti planą ir kantriai bandyti vėl. Taip, iš naujo reikia visada pamėginti. Jeigu matot, kad jau kažkas negerai, nebebandyti baigti manevro švartavimosi, geriau iš naujo vėl viską pradėti. Pagalvot, kur buvo klaida padaryta, gal šiek tiek gazo per mažai, gal vairas per anksti buvo susuktas, gal ne į tą pusę šiek tiek. Ir pamėginus iš naujo, gali viskas puikiai pavykti. Po to, kai mes įėjome į savo vietą, jums pavyko gan gerai išlaikyti katerį vietoje ir iššokus aš uždėjau špringą. Aišku, jo tvirtinimas toksai matyt, kad nėra tvarkoj. Na, svarbu prišvartuoti, o paskui jau galima pasitaisyti. Pasitaisyti, po to aš įtempiau švartovą į galą. Šiek tiek turėjau abejonių, ar tempti į galą, ar čia prie artimiausiai esančio švartuoti. Tačiau pagalvojau, kad ištampimas į ilgį gal... Na, kadangi šitas pontonas skirtas didesniems laivams, tai mes turime vietos tiek pasislinkti į priekį ir galim galinį švartovą persirišti taip, kad jisai būtų mum metro ilgio ir veiktų tvarkingai. Galbūt buvau šiek tiek per stipriai užspaudęs virves, norėdamas tvirtai prišvartuoti laivą, tai tas laisvumas, kiek jis turėtų būti? Na, kadangi šitas vėjas yra prispaudžiantis laivą, tai mum reikia turėti švartovą, kuris neleidžia laivui plaukti į krantą, ar ne, ar kažkur kitur. Tai, tai vienas svarbiausių yra šitas. O kiti du, tai prilaiko laivo tiesumą. Tarkim, jeigu nosį pritemsim, tai labai kenties krancai ir trinsis, tai geriau galima atleisti šiek tiek nosį. Patempu špringą, laivas atsistoja tiesiai. Kągi, dėkui už šios dienos experience, už pabandymą tokioj, pavadinkime, aš pavadinčiau sudėtingoj situacijoj ir galu, ir esant gan stipram vėjui prišvartavimo pavyzdį. Ir kitoj rubrikoj, kitos savaitės laidelėje, man labai įdomu bus paliesti mazgų švartavimąsi, nes kiek mačiau per ekstremalias naktis ir dienas, uoste tikrai gan daug būna padaroma klaidelių esminių, kas sukelia pavojų ir jų laiveliam, ir kitiem aplinkui esantiems laivams, nes įvairiausių situacijų ir oras keičiasi kartais netgi dramatiškai.
Taigi tiek šiandien su jumis laivybos rubrikoje ir kitą savaitę jūsų lauks nauja laivybos pamokėlė iš gražaus ir nuostabaus Nidos uosto. Ačiū Karoliui ir iki. Iki.